Oj. No. Nie, ciasto popsiało. Było śmierdzące. Da. Gal iš viršaus, va čia dar reikia pastuksent kur nors kampą tokį, ką? Tai žiūrėk, ne kaulą daužiko, prieš kaulą, va tai va. Va. Ne, jis toksiai patvirtintas, gerai, gerai, jo, jo. Jo, gerai, gerai, gerai. Jo, va, teisingai. Jis nešulos, ne. Čia toksai patvirtintas yra. Mm-hmm. Мама, это есть наша ложка.